treneri, jūsų mintis apie rungtynes? Pirmiausia, norėčiau pasveikinti Prienus su pelnyta pergale, nes šiandien tikrai žaidė gerai. O dėl mūsų žaidimo, tai praleidom pradžią varžybų gynyboje. Blogai susigydėm, bet kita vertus labai gerai. Prienai pataikė ir pataikė metimai paskutiniai sekundėm, tritaškiai metimai. Praktiškai nesusitvarkėm su Dėlininkaičiu, tritaškiai Kulviečiu ir Lipkevičiu. Kiek įtakos turėjo pradžioje, 0-10 ir po to visas rungtynės teko vytis? Tai blogai sakau, va, tas pirmas minutės ir įtakos turėjo, kad išėjom Prienai gerai susigydė, o mes neužpuolėm, bet prie to ir mes neapsigydėm. Stepas šiandien parodė turbūt, kad tokių rungtynių patirties turi daug ir šiandien maksimaliai turbūt atsidarė. Taip, manau, kad kitiems žaidėjams to ganėtinai trūksta. Lemiamais momentais atrodo galima užsikabinti už varžybų, bet nelogiškus veiksmus pradeda daryti. Seka iškart klaida, gaunam du taškus. Dažnai priekinė linija sužaidžia solidžiai, šiandien turbūt pritrūko priekinės linijos indėlio, apskritai turbūt Stepui pagalba. Prienai gerai dengia, priekinė linija eina į pagalbą ir mes bandėm pradžioj žaist, bet mes nieko negalėjom padaryti. Dėl to tas nebuvo rezultatyvų žaidimas, kas 5 minutės pirmas. Kaip manot, kokios Prienų galimybės toliau? Nu, su tokiu pataikymu labai geros, manau. Kokia rimtumo yra lau trauma, ar žinote kažką? Nežinau, ką tik galvot, ko jie sutinusi matyti, nėra gerai.